Akmenė, Ramučių gimnazija. 15:30. Tu laikrodį neatsisukai. 14:30 gautas iškvietimas dėl galimos savižudybės. But first, let me take a selfie. Nėra ką veikti po pamokų, būrelių nėra, namuose nėra ką veikti, nežinau net ką daryti. Naujoje Akmenė, Ramučių gimnazija. 16:45. Byla išspręsta. Jaunuoliui pasirodė tiek daug veiklos, kad net galva neišnešė. Bloga žinia, to jaunuolio nebėra. Gera žinia, mokykloje yra ką veikti.